Labą dieną, ar girdite mane? Taip, girdžiu. Puiku. Tai norėčiau pradėti svarstymą daugiabučio gyvenamojo namo Lūšių gatvė 20. Kaip visada noriu priminti, kad daromas audio ir video įrašas. Taip, kad prisistatinėjant labai prašyčiau pasakyti tik savo inicialus. Tačiau papildomai norėčiau paprašyti tokio dalyko. Jūs mano langelyje matot mano elektroninį paštą. Jeigu galima, atsiųskite ir savo vardą ir pavardę, kad mes turėtumėme, nes to dar kol kas nereikia, bet gali būti, kad ne protokole, o sąraše prašys ne tik inicialų, bet ir vardų ir pavardžių. Kol kas neprašome, bet mes remiamės kitų miestų patirtimi. Jeigu nesunku, tai atsiųskite man vardus ir pavardės. O klausiant klausimus, prašiau prisistatyti tik tai savo inicialais. Taip, tai dabar prie svarstymo. Aš esu Algimantas Vyšniauskas, kaip minėjau, projekto daugiabutis gyvenamas namas Lūšių gatvė 20 Vilniuje projekto vadovas. Šis svarstymas, man atrodo, jau yra trečias. Mes, reiškia, po truputį tą projektą tvarkome, vis tiek tai įmanoma prisitaikydami tiek prie gyventojų pastabų, tiek prie savivaldybės, reiškia, pastebėjimų, tiek patys tikslindamiesi ir žiūrėdami. Prieš, reiškia, pristatant, kaip minėjau, tą tvarką jau pristačiau. Dabar šalia manęs sėdi Agnė Balkevičiūtė. Ji šio yra projekto architektūrinės dalies vadovė. Ir labai norėčiau, kad jinai ir pristatytų šio projekto architektūrinę dalį. Ir po to, kaip visada, bus klausimai atsakymai. Labą dieną. Esu Agnė Balkevičiūtė, projekto dalies vadovė. Ir tada trumpai pristatysiu projektą. Taip pat iš pradžių tokį kaip bendrą pristatymą, po to bus dalis būtent kokie buvo padaryti pakeitimai, kuo skiriasi projektas nuo praeito viešinimo. Ir tada bus jūsų klausimai ir bandysime atsakinėti jūsų klausimus. Taigi pradedame. Reiškia, sklypas Lūšių 20 buvo suformuotas apjungus du sklypus, 18 ir 20. Ir šitas mūsų sklypas, nagrinėjama teritorija, patenka į gatvėmis ir apstatytais sklypais apribotą kvartalą. Kvartale vyrauja tokie kaip pagrindiniai du statybos tipai, tai senoji mažaaukštė statyba, daugiausia medinė, ir daugiaaukštė mūrinė statyba, kas pagrindė yra sovietinio užstatymo 5-aukščiai palei Paribio gatvę ir yra pastatas jau nepriklausomybės laikų 20 amžiaus pabaigos, 21 pradžios. Taip pat žiūrint pagal visą bendrą sklypų užstatymo tankumas vyrauja nuo 30 iki 65, namai vyrauja nuo 2 aukštų iki 5, ten didesnėje plotmėje ir iki 7-8 aukštų. Taip pat kultūros paveldo objektų šiame sklype nėra ir planuojama teritorija patenka į Lietuvos kultūros vertybių registre registruotos nekilnojamo kultūros paveldo vietovės Vilniaus senamiesčio vizualinės apsaugos pozonį. Taip, tada pereinant prie architektūrinių sprendinių ir būtent kokie buvo pokyčiai padaryti. Tai aš iš karto gal tada einu prie vizualizacijų, kad būtų iškart aišku. Nuo gatvės žiūrint, tarsi statinys atrodo, kad daug ir nepakito, išliko koks yra, bet tada mes einame į kiemo pusę ir pagrindinis mūsų pokytis ir buvo, kad mes Labai prašyčiau pasijungusių žmonių išsijungti mikrofonus, nes triukšmas fone labai trukdo. Ačiū.
Tai va, ką ir norime pabrėžti, kad, reiškia, iš kiemo pusės antstato dalis buvo atitraukta. Vat, dabar kaip tik rodau charakteringas vizualizacijas ir tą vizualizaciją iš viršaus. Ir kaip matome, vat, norint sušvelninti vizualinį poveikį tiems visiems mažiem namukam, kurie yra šioje dalyje, buvo gan žymiai atitrauktas ketvirtas, penktas aukštai. Tai vadinamas mūsų daugiabučio antstatas. Toliau mes, kas be ko sumažinome ir visą pastato aukštį, tai tada irgi iš vizualizacijos gal nelabai matosi, rodau išklotinę, kad visi matytų, apie ką šnekame. Taip, truputį pritraukiu. Kaip pamenat, pastatas pagal bendruosius rodiklius praeito viešinimo, jis buvo 16 metrų aukščio, dabar mes palikome 15,5. Tai mes kiek leido galimybės ir reglamentai, mes sumažinome viršutinių aukštų aukštį. Taip pat nulio altitudė irgi šiek tiek pažemėjo 10 cm, irgi kiek leido visa bendra situacija. Ir čia, kaip matome, kad mes, taip sakant, esame mažesnio aukščio negu tas gretimai stovintis prieš 20 metų statytas daugiabutis, kuris žymimas kaip 4 aukštų. Taip pat, kadangi dabar užstatymas, visas mūsų užstatymas, to jau rodau sklypo plano brėžinį, požeminis aukštas irgi šiek tiek pakeitėm požeminio aukšto konfigūraciją. Tai pagal bendruosius rodiklius nuo praeito karto sumažėjo bendras pastato plotas, bet sąskaita reiškia rūsio, sumažėjo mūsų rūsio plotas. Savaime suprantama, kad tada šiek tiek ir sumažėjo parkavimo vietų, buvo 31, dabar turime 29 parkavimo vietas. Visą kitą galime aptarti vėl taip bendrais bruožais. Šiek tiek pakeitėm šitą mūsų galimybių studiją, kurią mes buvome pateikę savivaldybei. Savivaldybės jinai buvo įvertinta teigiamai. Tik buvo tokia kaip pasiūlymas, kad kiemus formuoti uždarus ir iš vidinės kvartalo pusės. Kas ir čia dabar va šituose 3D vaizdeliuose parodyta. Taip pat želdynai, privalomieji želdynai išliko tie patys. Tai yra apželdintas sklypo plotas yra 40%, 560 kvadratų. Ir tada, jeigu šiek tiek detaliau tai apžvelgiant, tai reiškia, kad želdynai augantis natūraliam grunte užimta apie 225 kvadratus, tai yra apie 40% apželdinimui reikalingo ploto. Taip pat apie 330 kvadratinių metrų želdinių ploto yra virš požeminio aukšto. Ir tai, kaip pamenat jau iš ankstesnių viešinimų, požeminis aukštas projektuojamas žemiau neįprasta, kad būtų suformuoti 1 metrą juodžemio virš jo. Tai pritaikius 0,9 koeficientą turime apie 300 kvadratų ir tada dar trūkstamus želdinius ten turime 25 kvadratus virš įvažiavimo, va šitoj vietoj. Čia yra mažiau truputį negu metras. Tai čia mes dar suformuojam 25 kvadratus ir likusiai 11-12 reikiamų kvadratų apželdinimo, čia jau mes sprendžiame 4 aukšto terasose, statydami ne mažesnius kaip 0,5 metro gylio vazonus ir taip mes surenkame visą mums reikalingą apželdinimo plotą pagal detalųjį planą. Ir taip pačiai dar grįžtant į pradžią norėčiau pabrėžti, kad bendrieji rodikliai, jeigu vis tiek turbūt turite praeito viešinimo rodiklių lentelę, tai matome, kad visų pirma sumažėjo užstatymo plotas, kadangi,
kaip rodžiau, pasitraukė tą konsolę kabantį iš kiemo pusės, sumažėjo parkavimo vietos sklype, sumažėjo pastato aukštis, tai įvertinus, kad pagal detalus planas jau buvo padarytas mažinant bendrojo plano rodiklius, o dabar jau mes netgi gan smarkiai sumažinome ir detalaus plano rodiklius šituose projektiniuose pasiūlymuose. Tai kaip matot, kokį mes turim sklypo užstatymo intensyvumą pagal detalų ir ką darome, kokį turim užstatymo tankį, kokį turime pastato aukštį ir kokią turime maksimalią pastato altitudę projektiniuose pasiūlymuose ir kokią turime pagal detalųjį planą. Taip, ką dar čia tokio galėčiau paminėti? Railiuks. Atsiprašau, dar truputį. Ponas Laurynai. Gal galėtumėte įjungti mikrofoną? Ačiū. Atsiprašau, išjungiau. Taip, dabar aš jau pamiršau, ką dar galėčiau pridurti dėl parkavimo. Tai parkavimo mes viską sudedame, ko mums reikia, į visi poreikiai telpa į požeminį garažą, pritaikius visus koeficientus, kadangi yra 24 butai, yra jau kiek parodau, 2 komercinės patalpos, tai viso pagal sprendinius mums reikia 24 vietų ir to jau ieškau ir kokių 3-4 vietų komerciniam patalpom, o dar pritaikius koeficientą mažinantį, tai realiai mums užtektų 15 vietų. Turime 29, kaip matote. Inžinerinių tinklų pasijungimo patalpas matote, nurodyta sklypo pietvakarinėme kampe. Toliau, daugiau mažiau turbūt viską aptarėm. Ir dar kaip turbūt atkreipė dėmesį į stogo planą, kuris irgi yra gerokai sumažėjęs. Visi kiti dalykai, aš manau, buvo aptarti ir per ankstesniuosius jau 2 viešinimus. Ir tada tiesiog lauksime jūsų klausimų. Dar pridėčiau, kad 4. ir 5. aukštas yra butai apjungianti per 2 aukštus. Tai galima sakyti, kad tai yra 4 aukštai su antresoliniu butu. Ne taip, kad visuose 5 aukštuose yra skirtingi butai. Taip, ačiū Agnei. Tai dabar lauktume mes klausimų. Sveiki. Aš tik tai komentarą galėčiau pasakyti dėl tų 2 aukštų butų, kad jūs projektuoja 2 aukštų butą per 2 aukštus, tai nereiškia, kad tai bus. Daug žmonių dabar tų brokerių nekilnojamo turto, jie perka, perdaro ir iš tų 2 aukštų vieno buto gali padaryti 4 butus. Ir atitinkamai tada reikėtų 4 parkavimo vietų ir atitinkamai būtų daugiau žmonių. Tai kad jūs projektuojat, nebent liftas būtų tik tai kaip liftas iki pat viršaus ar iki 4 aukšto? Ne, jis yra tik tai iki 4 aukšto. Aukščiau neužlipsi jau. Ir jeigu matote, dabar 5 aukšto rodau. Angos. Ten yra tiesiog, čia vis tiek bus liukas išlipti gaisrininkam, tai jie lipa tiesiog. Nėra kaip patekti į viršų daugiau, nebent, nežinau, per terasą. Ir mes laiptinės plotą išnaudojam butui, vienam iš butų. Tai iš lifto patenki tiesiai į butą? Ne. Čia liftas nekyla iki šitos vietos. Jis nekyla. Nekyla, jis iki 4. aukšte ir viskas. Šitą viršų nebepalipsi jau. Šita zona palikta, kadangi tai reikalinga gaisrininkam. Jo, gaisrininkai turi išlipti ant stogo kopėčio. O nei liftas, nei laiptai nekyla iki 5. aukšto. Kas ir parodė, išlipimas ant stogo ir tai yra skirta gaisrininkam. Į antresolę patekti, jeigu ne iš buto, į antresolę patekti neįmanoma.
žinot, nekilnojamo turto brokeriai kūrybingi. Ne, tai taip, čia aišku, galime ir butą vienam aukšte sudalinti 10 butų prie didelio noro. Taip. Čia jau Bet tai į neišvengsi 5ą šito aukštą dalyko. liftas nevažiuoja, tik iki 4. Nevažiuoja. Viskas, matote, pakyla vidiniais laiptukais, viskas. Laiptukų matote pripaišyti, jeigu matote. Dabar, sveiki, ID. Norėjau paklausti, kiek medinių namų yra kvartale, kuriame planuojate pastatą? Nu, mes dabar taip nesam skaičiavę, kad jums taip atsakyti tiksliai. Aš suprantu, nes jūs citavote detalų planą, kurį mes tada irgi... Nu, mediniai ar mūriniai čia Ta gal pačia esmės frazė. nekeičia. Nu, Manau, kad čia... kaimynai yra su medinė apdaila bent jau. Nu, čia tai pat. vienas namas, bet kai jūs cituojate ir sakote, kad esama būklė dabar yra dauguma medinio apgailėtinos būklės namų, tai yra keista. Dėl to ir klausiu aš. Labai atsiprašau. Kiek dabar yra tų medinių namų? Jūs Bet- tikriausiai atsakymo, kaip suprantu, neturite. Tik aš turiu tik vieną pastabėlę, kad apgailėtinos būklės jau yra senokai nelikę šito žodžio junginio ir mes tikrai atsižvelgiame į jūsų tą pastabą ir nebenaudojame šito išsireiškimo. Tai Ar atkreipkite mediniai, o dėmesį. ar mediniai jie, ar mūriniai, jie vienbučiai, dvibučiai, mes tą turėjome medinių. Tai... Jo, ir čia ta tokia mini mūsų analizė, kaip matote, ekrane padaryta. Aš galėčiau pasakyti, žinot ką, reiškia, gal skaitant pagal ugniatsparumo klasę, jeigu jo stogas yra medinis, šlaitinis stogas, tai jis jau skaitomas kaip medinis visas namas, tai yra 3 ugniatsparumo klasės. Taip mes traktuojame. O jo sienos tai čia neturi tiek reikšmės. Jeigu taip kalbėti tokiais techniniais motyvais. Tada kitas klausimas. Jūs sakote, kad atitraukėt 4. ir 5. aukštą, taip? Taip. O Taip. kiek bendroji sumoje sumažėjo to 4. ir 5. aukšto plotas, lyginant su antru viešiniu? Plotas jo beveik nesumažėjo, dėl to, kad mes sumažinome tas, kaip čia pasakyti, angas bute. Tiesiog mes suspaudėme tūrį. Nes, reiškia, jeigu pasižiūrėsite pagal mūsų detalų planą, galimas užstatymo intensyvumas yra 1,6. Tai čia yra galimas, man įdomu. Galimas, taip, aš jeigu galima pabaigsiu projektuojamas. mintį. Jeigu galima pabaigsiu mintį. Pagal mūsų projektą yra 1,34. Mažiau mažinti intensyvumo, mes galim jį tik spausti, bet mažinti mažiau intensyvumo, tai tikrai netitiks, reiškia, užsakovo lūkesčių, kurie jisai turėjo pasirengę šį detalų į planą. Mes galima kažkiek sumažinam 2,5 tos, reiškia, indekso, bet mažiau mažinti. Tai mes tiesiog kiek įmanome mes tą tūrį spaudžiame, kad turėtume kuo mažesnę įtaką aplinkiniam užstatymui, ypatingai, kas tai būtų svarbu, iš kiemo pusės. Vat iš šitos pusės, nes čia aplinkui kol kas dar tie mediniai ar mūriniai namai, aišku, be abejo, po kiek laiko, tai čia to nebus, bet čia jau kita kalba. Tiesiog, jeigu sakot, kad atitraukėt, bet tada jūs tiesiog pastumėt tuos tūrius 4. ir 5. aukšto, ar vis dėlto mažinot? Ne, paaiškinsiu. Reiškia, pas mus, kai darėme mes tą erdvę, ar ne, ta erdvė, pas mus buvo erdvių per 2 aukštus. Taip. Viduj tūrio, ar ne, tai buvo tokie, prabangus butai. Dabar mes šitos prabangos butuose atsisakėme, kaip matot, ir mes viską, kaip sakant, vietoj tų erdvės užpildėme jau grynų plotų. Kokiu Tai tūris dėl to plotų. Skaičiuojama. Anksčiau buvo bendra erdvė per 2 aukštus, jeigu pažiūrėtumėt ankstesnį viešinimo projektą. O dabar tų erdvių nebeliko tų erdvių butuose. Nu, bet vis tiek pastato tūris, tai nepasikeitė, jis tik kažkaip pasikeitė. Pastato tūris pasikeitė, nes pastato tūryje buvo nemažai neišnaudotos erdvės.
Nes net ir bendrų Įsivaizduoju. rodiklių lentelė Tūris sumažėjo pastatas. sumažėjo, jeigu jūs palygintumėte, dabar yra 7,715, prieš tai tikrai jis buvo didesnis. Nu, reiktų buvo atsidaryti tuščia ir pažiūrėti. erdvė, sakykim, jeigu yra, sakykim, pastato vidury vidinis kiemas per visą pastato aukštį, tai jis vis tiek patenka į pastato tūrį, jeigu dengtas kiemas. Bet jeigu to kiemo atsisakai ir pastatą suspaudi to kiemo sąskaitą, aš taip perkeltinę prasme sakau, tai reiškia pastato tūris sumažėja. Vat jeigu aš galėčiau jums parodyti, būtent dabar 5 aukšto plane esame, tai reiškia, mūsų konsolė kabėjo įsikišusi, nuo šito taško jinai buvo beveik 4 metrus išsikišusi labiau. Tai kadangi mes ją nuėmėm, tai pas mus dėl to ir sumažėjo užstatymo plotas, tankis vadinamas. Kadangi mes skaičiavom ir po konsolę. Taip, o dabar, tiesiog yra. Sumažėjo tūris. Viršaus tūris, apačios. Jo, tūris. Viršutinių 2 aukštų tūris. Sąskaita, kad anksčiau čia buvo bendra erdvė, kaip sakant, matėsi apatinio aukšto svetainė. Ten užlipus turi žmogus 2 miegamosius, plus dar mato apatinio aukšto svetainę. Prabangos dalykais. Tai mes sumažinom prabangos vardan aplinkos. Atsakymas toks. Dabar tiesiog lyginu jūsų projektus atsidariusi, bandau suprasti, nes jeigu kažką sumažinam, tai atsitraukia, bet jeigu atsitraukia, bet nesumažėja. Įjungkite praeito projekto viršutinio aukšto, 5 aukšto planą ir palyginkite su šituo ir pamatysite skirtumą. Tai aš dabar atsidariusi, čia 501 kvadratinis metras, ten kur iš viso 24 būtų. Tai va. Taip, bet tūrį, pažiūrėkit patį brėžinį. Tai matau, kad žiūrėkite, o tūrį. Sumažėjęs, taip. Taip, tai aš sakau, ką mes ir turime omeny. Patį tūrį žiūrėkit, nes metrai tai sumažėjo, čia ne taip ir daug metrų sumažėjo. Bet palaukit, jūs paminėjote, kad aukštingumą pamažinote, tai tą tūrį tu čia įtraukite ir aukštingumą. Taip, ir aukštingumas savo tūrį. Tai būtent, o kiek jeigu kvadratiniais metrais galėtume pasakyti ne tūriais, bet metrais? Žiūrėkit, reiškia, jeigu galima, aukštis ir aukštingumas yra 2 skirtingi dalykai. Aukštis tai yra aukštis metrais nuo žemės paviršiaus, o pastato aukštingumas tai yra aukštų skaičius. Tai pastato aukštingumas, reiškia, nepakito, tai kaip ir buvo, taip ir liko 5 aukštai, bet pastato aukštį mes sumažinom absoliutinę altitudę 0,5 metro ir dar nuleidom 10 centimetrų žemiau patį nulį, tai reiškia 0,5 metro. Gerai, 0,5 metro. Sumažinom aukštį, ne aukštingumą. Nes taip, aš dabar tiesiog žiūriu, jeigu pagal plotą žiūrėti, tai sumažėjęs ant 40 metrų, o aukštis sumažėjęs 0,5 metrų. Taip. Bet plotas tai bendras plotas, bet ne tūris. Mes tiesiog užpildėm tą, labai lengva palyginti 5 aukštus ir labai matosi gerai. Čia ne 40 metrų sumažėjo tas užstatymo prasme, tas 5 aukštas ir 4. Jis sumažėjo labai smarkiai. Dabar kitas klausimas, tai yra, koks yra atstumas nuo projektuojamo pastato iki gretimam sklype esančio pastato? O dabar... Kurios sakykite, prašau. Aš sakyčiau taip, iš vienos pusės, ten atrodo, lūšių 16, iš kitos lūšių 22. Taip, tai va čia 22, tai va čia parodyta iki sklypo ribos, va šitie atstumai, va jeigu žiūrėt. 5 metrai, ar kiek? 5,30. 5,30. Šiaip čia to jau siauriausioje vietoje, šiaip mes turim vis tiek laikyti iki šito pagalbinio mūrinio garažo, čia 6 metrus pagal gaisrininkus, o čia visi tie atstumai, kaip matote, tikrai išlaikyti, skaičiuojame taip, kaip nurodo STR-as, kad 8... O jų atsitraukimas nuo sklypo ribos, jūs žinote, ar nežinote? Mes dabar neturime to atsitraukimo, mes neskaičiuojam. Mums svarbu išlaikyti gaisrinį atstumą A ir B, išlaikyti atstumą pagal pastato aukštį. Ir remdamiesi topografiją, dokumentų topografinių patvirtintų ir suderintų, mes atsitraukiam metus. Jeigu taip žiūrėti grafiškai dabar, ką matau, tai būtų dar apie kokie 5 metrai, tai apie 11 metrų. Tai labai grafiškai, labai vizualiai.
Vizualiai tai būtų bendros sumoje tarp pastatų būtų apie 10 metrų, taip? Nu, žinot, negaliu pasakyti, aš turiu matuoti Plius tiksliai, minus, nes taip? Čia plus minus 10-11, va taip sakyčiau. Taip. Jeigu čia O 6 metrai, tai čia bus apie 5 metrai, tai apie 11 Jo, metrų. o taip jūsų, vizualiai. o jūsų pastato aukštis projektuojamo yra... Mūsų pastato ties šita vieta yra, tuoj pasakysime. Palaukit, tai ar jūs, vat, jeigu ties šita vieta, vat, matome va, būtent nuo to garažo ir to privataus namo, tai va, matote altitudės, pastato, jo, antresolė atsitraukia, tas ne antresolė, o tiksliau antstatas vadinamas atsitraukia daugiau. Tai čia mes, taip sakant, mums čia sąlygojo atstumas šitie 6 metrai. Tai iš tikrųjų, jeigu ne šitas pagalbinis pastatėlis, mes būtumėm galėję priartėti ir arčiau. Bet kadangi mes turim laikytis gaisrinio atstumo, tai jau šitas ir sąlygojo tą tokį atsitraukimą, kuris yra didesnis negu reikia pagal STR. O iš visų kitų... Mano klausimas yra, sakysim, taip labiau, ne tiek su STR-u, be abejo, jūs laikotės STR-u ir visą kitą, tai yra logiška. Tiesiog Vilniaus miesto tų rekomendacijų, kur yra siektini gatvių ir viešųjų ir gyvenamųjų kiemų dydžiai. Aš apie tai norėčiau pakalbėti šiek tiek. Ar jūs žiūrėjote į šitas rekomendacijas, ar ne? Reiškia, viešųjų erdvių ir kiemų. Aš čia kiemo nematau, aš čia matau atstumą tarp dviejų pastatų. Nes matot, tai yra perimetrinis užstatymas, pas mus net sąlygose yra. Sąlygose yra perimetrinis užstatymas. Tai atstumai turėtų būti kaip galima mažesni, ko reikalauja miesto valdžia. Miesto valdžia reikalauja užstatymo vienas, kiek maksimaliai traukti. O tie apie tas taisyklės, kurias minite, tai va čia labiau sąlygoja per gatvę. Per gatvę, taip. Per gatvę, per kiemą. Aš tiesiog bandau suprasti jūsų ir požiūrį, ir jūsų būtent tą projektuojamą pastatą. Ir paskutinis klausimas, tai apie jūsų galimybių tą studiją, kaip ten vystytųsi. Toksai klausimas. Ar jūs turite kokią nors nuosavybę ar sutikimą Lūšių 16 ir Lūšių 22, kad jūs jų pastatus sugalvojate, kaip jie atrodytų perspektyvoje? Ne, mes neturim jokių jų sutikimų ir tų sutikimų mums jokių nereikia. Čia tiesiog, reiškia, nėra šitas vizija, juridinis kažkoks, mes tiesiog architektų vizija. Aš kaip architektų viziją galiu paišyti bet kurioje vietoje ir bet ką, tai nėra, kad, reiškia, tai turės juridinį pagrindą. Pavyzdžiui, kad aš nupaišysiu Gedimino prospektą 16 aukštų ir kažkam parodysiu, tai tikrai tai nebus, reiškia, įteisinta ir taip toliau. Čia yra grinai architektų vizija, kas būtų, jeigu būtų. Ir tai buvo parašyta mūsų aiškinamajame rašte, kad tai yra tik tai neturi jokio juridinio pagrindo. Mes galiu paišyti ant 5 aukščių dar šlaitinius stogus, ką tik nori. Čia yra architektų vizija, grinai. Kaip eskizas. Tada man klausimas, ką jūs skyrėte šitą tada viziją? Nes aš kaip supratau, kai savivaldybė prašė jūsų pateikti tokią viziją, tai jūs naudojate kaip argumentą savo užstatymui, kad jį pagrįsti. Ar aš neteisingai suprantu? Kaip argumentą mes naudojame tą prasme, kad mūsų manymų galbūt kitaip, savivaldybės trečiai, kad visas šitas kvartalas vienaip ar kitaip bus užstatytas po kažkiek laiko tokiais pastatais. Tai mes kaip ir savo viziją paduodam tokią, reiškia, bet ta vizija tikrai nebūtinai, kad tokia bus. Gal čia tie namai ir egzistuos dar 20 metų. Čia kaip... Jie gali egzistuoti ženkliai daugiau laiko, nes žmonės, jeigu ten gyvena ir neplanuoja pardavimo, neplanuoja perstatinėti savo būsto, tai tiesiog yra labai keista matyti jūsų viziją įdėtą tų namų, kaip keisis tie namai. Mes labai, žinokit, šitokias vizijas paprastai savivaldybė mes darom beveik kiekvienam arba detaliajame plane, arba techniniam projekte. Čia yra labai tokia praktika, kaip sakyti, dažnai naudojama. Pasižiūrėjus miesto bendrąjį planą, mums savivaldybė apibrėžia netgi kvartalą, kurį mes turime, kaip čia pasakyti, panagrinėti, pažiūrėti, pagalvoti ir pateikti tokią
prieš projektinę viziją neturinčią jokios, kaip sakant, juridinės prasmės, bet tiesiog, kad savivaldybei, nu, kaip sakyti, nežinau, ar padėti susigaudyti, ar paneigti labiau mūsų mintis, nežinau. Savivaldybė pasižiūri, ar apskritai iš principo jos tenkina tą galimybių tokią, galimybių viziją, net nežinau kaip pavadinti, ar netenkina. Tai šiuo atveju mes gavome tą patenkinimą, kad tai tenkina. Visai gali būti, taip. Čia nėra, kad tie tūriai tokie bus ir pamėtyti ir taip toliau. Čia, ta prasme, kad, kaip minėjau, tai neturi jokio juridinio pagrindo. Čia mūsų, čia priimkit kaip meno kūrinį. Supratau. Dar norėjau paskutinį tikriausiai klausimą dėl tos komercinės patalpos. Taip, pirmam aukšte. Nes kažkaip, kaip ir buvo pirmas viešinimas, jūs minėjote, kad ten bus komercija ir kad jūs dėl to busite atleisti nuo, statytojas bus atleistas nuo infrastruktūros mokesčio. Kai buvo antras viešinimas, advokatė pateikė visai priešingą nuomonę. Tai norėtume tiesiog pasiklausyti, kaip iš tikrųjų bus? Taip, pasakysiu dabar trečio viešinimo metu, kad dėl šitų patalpų statytojas nebus atleistas nuo infrastruktūros mokesčio dėl to, kad šitos patalpos neatitinka kriterijų pagal tai, ką savivaldybė atleidžia nuo to infrastruktūros mokesčio. Tai yra, savivaldybė dabar reikalauja labai didelio šitų patalpų aukščio. 3,5 metrų. 3,6 metro švaroje, kas išaugintų viso pastato aukštį. Tai statytojas sutinka geriau jau atsisakyti šito mokesčio, tai prasme, kad mokėti šitą mokestį, neatsisakyti, bet nedaryti to pastato be galo didelio. Ta prasme, kad perkant tokias patalpėlės, tai tikrai ten tų metrų 3 pilnai pakanka daryti, bet dirbtinai auginti šitų patalpų aukštį dėl atleidimo nuo mokesčio jis atsisakė. Nors ir telpa detaliojo plano reglamentus, bet atsisakyti. Supratau. Dar galite parodyti, ten buvo, tik dabar neapsavau, prie vizualizacijų ar aiškinamajam rašte, buvo išklotinė jūsų pastato ir to, kur yra 3 aukštai plus antstatas. Palaukit, apie šitą išklotinę kalbą. Taip, apie šitą. Galima ją padidinti kažkiek tai, kad... Taip, prašau. Aš tiesiog bandžiau vis suprasti, kodėl jūsų 5 aukštų pastatas yra žemesnis negu 4 aukštų pastatas. Aš sutinku, kad tas, kur yra 3 aukštų su antstatu, realiai toj vietoje, jeigu lyginti, tai yra 4 aukštai, jisai turi šiek tiek tą paaukštėjimą. Taip, jis turi didelį cokolį turi. Taip. Bet man... Žinokit, negaliu pasakyti, mes gavom šitas... Vis tiek nesuprantama, kokio aukščio tada bus jūsų pastate, kokio aukšto bus ten, taip sakant, ir lubų, jeigu 5 aukštų pastatas tampa mažesnė negu 4 aukštų pastatas. Mes rodom savo pjūvį. Mūsų aukštai visi kaip aukštai, ar ne, tik tai tą viršutinį aukštą, kuris yra antresolinis, mes maksimaliai leistinai sumažinome. Kiek leidžia jau bendrosios statybos STRs. Mes sumažinome ir kaip matote, pas mus nėra jokio cokolio ir mūsų parapetas, kaip matote, yra labai mažas. Nulinis. Beveik nulinis, tai minimaliai leistinas tam, kad kuo labiau sumažinti tą projektuojamą tūrį. Ano pastato yra didelis topolis ir aš manau didžiulis parapetas. Anksčiau niekas netaupydavo. Bet kaip suprantat, mes visą tą aukštį tai paėmėm iš visiems prieinamų žemėlapių. Truputėlį grąžinti ten, kur pas jūs buvo, tik ką rodėte aukščius, Prašau. Pjūvį, taip čia. Nes gaunasi tada pirmas aukštas 3,50. Taip, antras yra 3,10. Iki perdangos. Iki perdangos. Taip. Iki perdangos bus kažkur tai apie 3,10.
Apie 30. 3,30. 3 Nes virš 3 metrai maždaug bus, nes šis storesnė perdanga virš komercinių patalpų, dėl garso turi būti storesnė perdanga virš komercinių patalpų. Tai švaroj bus pirmas va šitas komercinis Tai aukštas. pirmas yra 3,50, gaunasi antras yra 3,10, trečias 3,10. Bet jūs skaičiuokit perdangą atmeskite, atmeskit perdangą. Na, tai aš Jūs atmeskit iš švaroj, skaičiuojamas Taip. aukštis čia mūsų nuo grindų iki grindų, bet jūs turėtumėte atmesti ir perdangos storį. Ar matote? Taip. Tai perdangos storis tarp komercinės, tarp gyvenamųjų bus apie 40 cm. Tai reiškia, jeigu čia yra 30, atmesti 40 cm, 2,70. tai bus apie 2,70. Standartinis. Standartinis aukštis. Gerai, Komercinių- O viršutiniuose, kadangi tai yra tas pats butas, perdanga jau neturi ir nei to tokio garso išlaikyti, nes aš gyvenu per du aukštus, mūsų perdanga yra 20 cm. Tai mes tokį minimaliai ir bandom išlaikyti, kad kambario aukštis būtų nemažesnis kaip 2,5 metro. Aš turiu, kad man paskaičiavus, nu gerai, perdanga tenais duos paklaidą, bet realiai gaunasi pas jūs pirmas 3,50, antras, trečias ir penktas po 3,10, o ketvirtas 2,70. Ką jūs turite omeny 3,50? Nu, Jūs aš turit- tas skaičius, sakai, atėmiau vieną iš kito skaičius, nes Nu tai jūs skaičiuojate, žiūrėkite, aš jums subraižyta. paaiškinsiu. Jūs skaičiuojate nuo grindų iki grindų. Taip, nu, Nuo grindų tų iki skaičių grindų. neturiu. Nu tai aš jums sakau, reiškia, nuo grindų iki grindų yra 3,50. Šitas perdangos aukštis bus tarp 40 ir 50 cm. Tai patalpos aukštis bus apie 3 metrus. Ką mes ir darėme, kad būtų galima pritaikyti visuomeniniam reikmėm šitą patį. Taip, minimali pagal STR, reiškia, patalpa tinkama komercijai yra minimalaus aukščio 3 metrai. Tai mes taip ir padarome. Jinai tokia yra 3 metrai. O butai, kaip žinome, gali būti Mažesni. 2,5 metro. 2,5 metrų. Aš suprantu, bet va ten, kur yra pas jūs 12,40, taip, minus Taip. 9,70. Čia gaunasi tik tai 2,70. O dar Nu, tai- įvertinus perdangą, nu, sakė 20 cm, tai čia nes 2,5 tik tai bus. Nu tai 2,5 šiek 2,5 tiek. bus, taip? Kad STR-ui neprieštarauja. Taip. Nu, tai STR, bet gyvenimo kokybė kokia. Tai mes Prašote padidinti pastatą? Tai padidinti vėl, Ne, Nelabai- aš neprašau nelabai didinti suprantu. pastatą, aš bandau tik tai išsiaiškinti informaciją, aš neprašau didinti, mes kaip tik prašėme Tai va. mažinti. Informaciją mes jums pateikėme tiksliai. Gerai, aš į chatą parašiau jums, kad norėsiu gauti protokolą su įrašu, kaip visada. Taip, kaip visada. Adresą nurodžiau, Taip, kaip Ačiū. visada. Ačiū. bet ten dar chatė, man atrodo, yra dar kažkas parašė kitas. Jeigu galima, aš taip pat norėčiau paklausti, ar Gal yra prisistatykit tikslinga inicialais, lyginti su... prašau. Prašau, girdite? Girdžiu, bet prisistatykit inicialais. Inicialais tik tai jo. Daiva. Daiva, gerai, puiku, Daiva. Klausom. Daiva. Gal galėtume taip pat tą atversti vizualą, kur lyginate su tuo 4 aukštų namu? Vizualizacija ar jūgi ką jums? Taip, Jūvė taip. turbūt. Oi, va čia. Išplotinė ar... Jo, bet čia, kur man taip pat kilo toks klausimas ir abejonės, kaip gali būti 5 aukštų namas žemesnis negu 4 aukštų namas. Nu, čia taip paaiškinot, kur vis tiek kažkaip nesuprantu, bet tada turiu kitą klausimą. Aha. Kodėl yra lyginamas tas 4 aukštas, nes 4 aukštas sudaro tik tais gal kokį 15 kvadratinių metrų, tai yra labai maža namų dalis. Yra o jūsų namas tai tikrai nebus ar ne, nes 15, nu, ta prasme, šiaip, bet žiūrint, ne 15 negu kvadratinių metrų. Tai mano manimu, tai tiesiog yra labai netikslinga ir manipuliatyvu lyginti su 4 aukštu. Ir čia yra tiesiog taip, kaip sakau, tiesiog bandoma prastumti tos 5 aukštų namą. Tai aš galiu netgi dabar į chatą padaryti nuotrauką, kaip iš tikrųjų, kiek užima tas 4 aukštas. Taip, bet yra matosi, pasižiūrėkite, Taigi, prašau. Va čia mes matosi, matom. jis užima, jis yra kaip antstatas.
Va, pasižiūrėkite, vat matosi, dabar va, brėžinį matote? Tai čia nereikia kažkokios Nereikalus papildomos nuotraukos. kažkokios, matosi. Tik nelabai suprantam, ką Jis jūs ne norit 15, čia yra pasakyti. nemenkas butas pastatytas. Tai aš gal tiesiog galėčiau padaryti nuotrauką ar tiesiog kažkaip papildyti mūsų Gerai, tą visą gerai. komunikaciją. Nes kaip Mes matom tą situaciją, mes žinom puikiai. Bet tai tiesiog aš ir noriu pakomentuoti, kad mano manimu tai yra toks manipuliatyvus, nes jūs lyginate kaip su visas, nu, kaip ir traktuojate, kad čia ar ne, bus jūsų 5 aukštų namas žemesnis negu lyginamas 4 aukštų, nors tas 4 aukštų jūsų, nu, kaip čia įvardinamas 4 aukštų, tas 4 aukštas užima labai procentaliai nedidelę namo dalį. Jeigu žiūrint, padaryčiau dabar nuotrauką iš viršaus, tai tiesiog man atrodo, kad taip net negalima būtų daryti, nes tai yra tiesiog akivaizdžiai į visą kontekstą neįsipiešiantis tas jūsų planuojamas 5 aukštų namas, pastatas. Nu, visą kontekstą mes matome turbūt šitoj vizualizacijoje. Matote vizualizaciją. Visai, va, Tai čia- labai gerai matosi va šitoj vietoj, va pasižiūrėkite, prašau. Reiškia, va šitoj va, vizualizacijoje čia daryta iš drono, kiek užima tas pastato antstatas. Tai aš iš va šito... Čia dar kažkokia užtverta yra, kaip matote. Tai jis užima vos ne pusę to viso namo, bent jau ką mes matome. Matosi, matote dabar tą paveikslėlį? Nu taip, ir tada parodykit čia tas, kur yra 4 tas aukštas. Va šitas ir dar čia kažkas tai nusitęsia nelabai čia. Taip, tai va čia noriu pasakyti, kad tai yra vizualiai, tai yra tik tais gal kokį, nežinau, labai maža viso namo dalis. Kaip jūs turite mažą, kokią jūs įsivaizduojate maža dalis, tai kiek procentais nuo viso namo 100%? Nu tai jūs galėjote vertinti, bet nu, tai aš galiu pasakyti, nelabai galite labai paprastai. lyginti su kažkokiu Labai įsikišusiu, paprastai ne galiu vienu įvertinti. gabaliuku ir traktuoti, kad jūsų namas įsipiešia ar ne į bendrą viso kvartalo kontekstą. Tai aš noriu tiesiog pasakyti pastabą, kad tai yra tikrai neįsipiešiantis ir tikrai tas jūsų 5 aukštų namas, nu, realiai ar nepastačius, nu, negali būti kažkoks mažesnis ar ne už 4 aukštų namą, tai man atrodo kažkur čia yra padaryta kažkokia, nežinau, ar manipuliacinė, ar tyčinė, ar netyčinė kažkokia klaida, nu, nes tai tiesiog ir tiesiog jūsų tikrai 5 aukštų namas bus toks iššokęs ir turėtų tiesiog tikrai neįsipiešti į bendrą kvartalo kontekstą. Ir aš norėčiau dar paantrinti, jeigu galiu. Prašau, prisistatykite. Živilė. Kodėl jūs kaip pavyzdį imate šitą būtent pastatą? Nes jis buvo statytas 90 metais. Mes žinom, tais laikais buvo įreguliavimas kitoks. Kodėl jis paimtas kaip pavyzdys? Aš, pavyzdžiui, siūlyčiau paimti kaip pavyzdį Lūšių 9, Elnių 9, kuris buvo pastatytas visai neseniai. Šitam kvartalė, visai tik tai kitoj gatvės pusėje, bet jūsų netgi ir matosi, čia kur sklypo riba prie tų raidžių, čia yra 3-aukštis pastatas. Taipogi Elnių 19. Dabar ką tik pastatytas pastatas, jis yra irgi aukštingumas ir turi visai kitokie ten kotedžiukai pastatyti. Tai čia yra naujieji pastatai ir čia galbūt yra naujasis kvartalo veidas. Galbūt nereikėtų žiūrėti 90 metų pastatą kaip pavyzdį. Nežinom, tais laikais, žinot, laukiniai vakarai buvo statę kiekvienas, ką norėjo. Net čia aš matau, net žaidimo aikštelės nėra, kas dabar čia visiškai netitiktų reikalavimų. Galbūt reikėtų vertinti pagal naujesnius pastatus. Tai mano siūlymas padaryti analizę pagal Elnių 9 ir Elnių 19 ir jūsų pastatą prilyginti prie šitų 2 pastatų, kurie buvo visai neseniai pastatyti ir vienas dar tebestatomas. O kitas komentaras ir klausimas būtų, ar jums labai svarbu tie butai per daug aukštus? Ar jūs manot, kad tai bus labai didelė pridėtinė vertė vystytojui? Kur aš lenkiu pokalbį ir savo klausimą? Ar jūs išsiaiškinot su gretimo sklypo kaimynais, kas jiem yra svarbiau? Aukštingumas ar užstatomumas? Galbūt galima nuimti tuos 2 aukštus ir galbūt galima kitokią formą sklypo padaryti ir taip kažkaip atitraukti, kažkokį kompromisą rasti. Jeigu kaimynam aukštingumas yra pagrindinis kriterijus, pagal ką jie vertina projekto sėkmę, tai galbūt vertėtų palikti 3 aukštų pastatą, o tą jau
tuos jau 4. ir 5. aukštą kažkaip inkomponuoti ir šiek tiek praplėsti užstatomumą. Čia aš tiesiog siūlyčiau, mano siūlymas su gretimų sklypų gyventojais padiskutuoti, kas jiem yra svarbiau. Ar buvo tokia diskusija? Ar galiu jau atsakyti? Taip. Gerai, tai pradėsim nuo to pastato. Mes tiesiog daromos yra gatvės išklotinės, ar ne? Mes nesilygiuojame absoliučiai nei į vienaaukščius tuos namukus, nei į šitą. Mes tiesiog parodome gatvės išklotinėje lūšių, kokie pastatai čia yra. Mes gi rodome šitą namelį ir va šitos namelius. Ir mes, kad lengviau būtų susigaudyti aplinkiniam žmonėm, kadangi šitas namas jau stovi gyvai, mūsiškis dar tik projektuojamas, kad susigaudyti mes parodom, kad žmonės žiūrėdami šitą suprastų, kokio aukščio yra mūsų projektuojamas pastatas. Čia tikrai, kad mes nelygiuojamės, mes tiesiog čia kaip paaiškinamoji dalis. Galėjom su šituo, bet tai lengviau gal su šituo, kadangi jis yra didelis. Dabar kiek jis užima vietos, kaip matote, čia ne visai mažai vietos kaip užima. Čia jis, aš taip įsivaizduoju, jeigu paskaičiuotumėme mes jo užstatymo to antstato plotą su visų tūriu, tai jis maždaug užimtų trečdalį viso užstatymo ploto. Gal truputį, apie trečdalį užimtų. Aš taip pat, man sunku dabar taip skaičiuoti, nežiūrint tuo labiau, kad va šita dalelė yra jo užtverta, ten žmogus susiformavęs kaip ir kiemą ar tūrį, aš nežinau, bet tai aukščio prasme tai irgi jau atrodo kaip tūris. Tai va atsakau, kad ta mažoji dalis, tai trečdalis yra mažoji dalis, aišku, ne didžioji dalis, mažesnė negu pusė, tai tik tiek galiu pasakyti. Dabar, jeigu jūs kalbate apie užstatymo aukštingumą ir mažinti aukštingumą jūsų pasiūlymas, o išplėsti užstatymų plotą. Be abejo... Atsiprašau, čia ne mano pasiūlymas, čia tiesiog klausiu, ar buvo su gyventojais tai diskutuota. Nėra. Mes stengiamės, reiškia, atlikti viską nustatytų reglamentų tvarkoje. Nėra tokio punkto, kad mes turim architektūrinius, reiškia, kaip čia pasakyti, pasiūlymus išdiskutuoti su artimiausiai kaimynais. Taip, bet čia geros kaiminystės principas. Taip, aš suprantu. Tačiau, būdamas kaimynų, ar ne, va šitų namelių, aš tikrai stengčiausi ir prašyčiau bet kuriuo atveju, kad, reiškia, tūris pats atsitrauktų kuo toliau nuo mano sklypo. Ką mes ir darome, išlaisviname kiemą. Aš beveik garantuoju, kad sumažinus aukštį ir padidinus, reiškia, plotą, ir kodėl šitų gyventojų reikia, mes turim klausti, gal ir šitų, tai sumažėtų želdynų kiekis, ar ne, padėtų užstatymo plotas, atsirastų šešėlių problema ir vėl mes girdėtumėme lygiai tokias pačias pastabas, kad gal padidintume aukštį, bet atsitraukime nuo kaimynų. Ir diskusiją vesti su kaimynais, kaip projektuoti, mes projektuojam pagal ką? Pagal statybos techninės normas ir reglamentus ir pagal detalųjį planą. Kaip matote, mūsų užsakovas irgi, kaip ruošiant detalųjį planą, turėjo savo, kaip sakyti, lūkesčius ir jis įsivaizdavo, kad jau kiek detaliajame plane, tai jau tiek matyti bus ir projekte. Kaip matote, po ilgų, kaip sakant, vargų ir diskusijų, nes mums pavyko sumažinti tuos leistinus detaliuoju planu reglamentus ir gana smarkiai. Tikrai, žinokit, mums tai irgi pakankamai kainuoja ir jėgų, nes užsakovas ir laiko. Užsakovas irgi turi savo lūkesčius ir jau turėdamas detalųjį planą sako, turėsiu tiek. Netgi sklypai kartais pardavinėjami pagal detalųjį planą, čia jau kita daina, aišku, pagal kiek čia galima suploti ploto. Kaip matote, mes, reiškia, stengiamės tą namą suspausti, bet ne iki tiek, kad užsakovas atsisakytų mūsų paslaugų ir sakytų, ačiū, viskas, ateis kiti ir padarys taip, kaip turi būti maksimaliai. Dabar jūs kaip minėjote, kur čia ta apgaulė ir neapgaulė su 4 aukštų namų. Pakartosiu. Aš manau, kad projektuojant šitą namą buvo, sakiau, iškeltas labai smarkiai cokolis, kuris sudaro
beveik pusę aukšto. Žemės altitudė yra aukščiau. Žemės altitudė, galbūt žemės altitudė, teisingai, žemės altitudė, jo, ir apačia jo, kaip matote, truputėlį yra aukščiau. Teisingai, žemės altitudė truputėlį kyla. Ir jo yra, matyt, paaukštintas šitas parapetas. Jo, jis yra absoliutinė altitudė, yra aukštesnėje šiek tiek, nu nežinau, gal pusę metro. Čia man dabar reikėtų to nuotraukų pasižiūrėti. Dėl to vizualiai ir pagal skaičius, nu taip ir gaunasi. Mes tikrai nesugalvojam čia kažkokių skaičių falsifikuoti ar sugalvoti ar taip toliau. Kaip suskaičiuojam, koks gaunasi tas viršus, tokį rašom. O šitą mes pasiėmėm iš visiems prieinamų šaltinių, visi gali pasidaryti R3D, R2 Vilniuje. Erdviniam Vilniuje. Ten duoda tuos visus parametrus. Ir viskas. Nu, tai čia, kaip sakant, mums šiais skaitmeniniais laikais labai sunku mums kažką čia žinoti. Ar atsakiau į visus klausimus, ar kažką? Na, mano tik tai pasiūlymas, kad greičiau vyktų procesas, gal vis dėlto vertėtų padaryti tą diskusiją. Ir taip jūs architektai žiūrite maksimumą, kad būtų pelnas maksimum, bet iš tikro kvadratūra gali turėti skirtingas formas ir nebūtinai į aukštį. Tai aš siūlyčiau tiesiog išsigryninti, kas yra artimiausiam kaimynams svarbiausia. Tai tiesiog siūlymas. Jeigu nėra bendruomenės sutarimo. Ne, taigi kiek čia yra tų 3-4 kaimyniniai sklypai. Susėsti ir pasakyti, kas tau svarbiau, aukštingumas ir išsiaiškinti. Man tai atrodo labai paprasta. Man tai atrodo labai nepaprasta. O jeigu bus 2 butai taip, kaip tada mum elgtis? Kodėl tų gyventojų nėra, stendas stovi, jeigu jiem tai rūpėtų ir jeigu netenkintų sprendimai, tai ir pasisakytų. Labą dieną. Labą dieną. Čia klausykit, toks irgi dalyvis dalyvauja, Laurinas vardas. O klausimas, dabar vyksta susirinkimas ar nevyksta viešinimas. O kur tie kaimynai, apie kuriuos čia kalba kolegos, kurie nežinau, ar kaimynai ar ne kaimynai, bet kažkaip apie kaimynus jūs klausėt, bet paprastas klausimas, o kur tie kaimynai, Nežinau. Su kuriais čia siūlo susitikti, nes iš principo, kiek aš žinau, ar ne, jeigu teisingai suprantu, tai čia tam ir skirta turbūt, ar ne, šitą diskusiją. Kad ateitų žmonės pareikštų savo nuomonę, savo įžvalgas, Taip, bet tų kaimynų nėra. kodėl jie neateina, Tai nežinau. aš galvoju, kur tie kaimynai? Ne, kaimynai yra. O čia kažkokių yra žmonių, kurie atstovauja kaimynus. Jūs advokatė gal būsit kaimynų? Ne, aš tiesiog noriu pasakyti, čia yra informavimas, taip jūs pristatėt, bet aukštingumas, ne per mažai, sumažinot pusę metro, bet mano asmeninė nuomonė, tai yra vis tiek, ir turi sumažinat, bet mano nuomonė tai vis tiek iškrenta iš konteksto. Elnių 9, Elnių 19, mano pasiūlymas lygiuotis į tuos pastatus. Tai va čia kaimyno siūlymas, nes vis tiek kad ir sumažinta pusmetrių, jis yra per didelis šitai kaiminystei. Reikėtų pjūvį žiūrėti kitą Lūšių gatvės pusę ir tada žiūrėti, kas ten yra, nes ten yra nauji pastatai. Nereikia žiūrėti, kur ten 5 aukščiai statyti arba 90 metais statyti pastatai. Žiūrėkite į kitą pusę, kur dabar statosi, kur prieš porą metų pastatė 3 aukštis, pasistatė kotedžai, o ne 5 aukščiai. Ir taip, čia yra, man atrodo, esminė klaida, nežiūrit nei į tą pusę, žiūrėkite į kitą pusę ir tada lygiuokitės. Ačiū, kad patarėte, kurią pusę žiūrėti. Aš manau, kad projektuodamas architektūrinius kažkokius objektus, turi žiūrėti į visą aplinką. Ne pagal metus, ne pagal laiką, o tai, kas yra, turi anksčiau ir vėliau stovės, ne tik anksčiau ir vėliau, bet kas jau stovi daugelį metų. Nes tie namai irgi, pavyzdžiui, 5 aukščiai, tai irgi ką juos jau eliminuoti. Ne, žiūrėkit, mes turim žiūrėti gerąją praktiką. Jeigu mes norime sukurti patogią kaiminystę, turim žiūrėti gerąją praktiką. Pavyzdžiui, 5 aukščiai neturi jokių žaidimų aikštelių. Ar tai čia yra dabartinis standartas? Jie neturi kiemų. Ar tai dabartinis standartas? Ne. Mes neturim žiūrėti, kas buvo blogai padaryta. Mes turim žiūrėti, kas buvo gerai padaryta kvartale ir lygiuotis į tą, o ne į tai, kas buvo padaryta blogai 90 metais, be aikštelės, padaryta karščio sala, be jokios žalumos, visas sklypas užstatytas ir sakyti, žinot ką, čia yra vyraujanti visuma. Ne, čia yra blogoji vyrauti visuma ir dabar dėja mes turim taisyti tas klaidas ir užtikrinti, kad ateityje nebus tų klaidų. Mes turim žiūrėti geruosius pavyzdžius, o ne tai, kad sakyti, 90 metais pastatė, dabar čia dabar taip visi turim statyti. Ne, aš kalbu ne apie infrastruktūrą, aš kalbu apie pastato aukščius ir tūrius.
Va, Visa ir aukščius ir aplinka tūris. lemia. O žinote, Lūšių gatvės kokia yra kategorija? Lūšių gatvės kategorija yra DS kategorija. Žinot, kokia Žinau. tai yra 5 kilo, rekomenduojamas greitis DS gatvės kategorija yra 5 km per valandą greitis. Tai yra sodų bendrijos greitis. Tai jeigu infrastruktūra yra sukurta sodų bendrijai, kas yra dabar Balsiai, visi kiti, visos sodų bendrijos yra DS gatvės kategorijos. Tai jeigu infrastruktūra yra sodų bendrijos, tai gal ir išlaikykim tą kažkokį aukštingumą, užstatomumą. Nestatykime kažkas tai, kas būtų neproporcingai tai infrastruktūrai. O 5 aukštis, kurį jūs siūlote, mano nuomonė, yra neproporcingas. Ir matau, Ieva kelia ranką, tai perduodu žodį. Prašau. Aš tik tai pakėliau ranką, nes norėjau replikuoti tada, kai jūs sakėte, kalbėjote apie užsakovo teisėtus lūkesčius. Tai tik tai norėčiau priminti ir su tokia nuoroda į architektūros kokybę, architektūros įstatymą, kad tarp architektūros kokybės kriterijų tai tikrai nėra užsakovo teisinių interesų. O atkreipčiau dėmesį į 3 punktą, kad architektūros kokybės kriterijais yra statybos ir kuriamos aplinkos kokybė, ilgaamžiškumas. Tai va tiesiog pagalvoti vis dėlto apie sprendinius, kokią kokybę aplinkai ir šitam kvartalui bendruomeniai suteiks jūsų planuojamas, projektuojamas pastatas. Ir dar norėčiau pasiklausti, ar yra statytojas šiuo metu prisijungęs? Nežinau, jeigu yra, tai prisistatys. Mes pagal vardus nežinome. Tai tada įrašykite į protokolą, kad statytojas nedalyvauja, jeigu Įrašyta, jisai neprisistatys. įrašomas yra tas dalykas. Bus įrašyta. Bus įrašyta, tai Ačiū labai. įrašas yra. Ir pasižiūrėkite, prašau, čiatą, nes ten tikrai yra ir pasiūlymas, mačiau kitų kaimynų, ir nuotraukos įkeltos. Tai, kaip sakant, išklausykime visų. Gerai, ieškosime, pasižiūrėsime. Taip, aš gal paskaitysiu dabar iš čato visus, jeigu klausimų nėra. Taip, tuoj minutėlę. Garsiau blogai girdisi. Taip. Sveiki, atsižvelgiant į projekto artumą Narbuto projekto dominuojančią paskirtį bei aplink dominuojančią gyvenamąją statybą, siūlyčiau projektuoti taip, kad visi reikalingi želdiniai įsitektų ant žemės, o ne kompensuojant vazonuose, terasose. Pasiūlymas yra Pasiūlymas, ačiū, gavome pasiūlyme. Principe tai yra tam tikras tūris žemės ir jie gali, reiškia, augti, čia jau pasirinkimo reikalas. Taip pat kaip ir ant, reiškia, garažo stogų, tas pats kaip vazonuose, jeigu jiem pakanka žemės ir auga puikiausiai. Prašome pateikti posėdžio protokolą su įrašu. Taip, kaip visada tai atliksime. Taip pat siūlome projektą numatyti viešai prieinamos poilsio infrastruktūros suolelių iš gatvės pusės. Jos rajone labai trūksta dar labiau. Supratau, pasiūlymą išgirdome, manau, kad tikrai pasiūlymas yra, tikrai tai atsižvelgsime. Taip, supratau, pasiūlymas, man atsisėstų žmonės ne vien tik tai gyventojai, bet ir tikrai nemanau, kad namas bus ten porom tveriamas ir tikrai prie įėjimo bus suoleliai padaryti. Tikrai, čia manau. Trečias mano pasiūlymas. Želdynuose numatyti šiame sklype šiuo metu augančių augalų dalinį atsodinimą, išlaikant kontekstualumą su senu rajonu, alyvų, vyšnių, galimo dekoratyvinių ir panašiai. Taip, supratau, išgirdome, pasiūlymas įdomus. Alyvų, vyšnių, man irgi patinka. Gerai, supratau. Pakoreguoti nesunku. Taip, pakoreguoti. Taip, toliau įkėliau fotodai prašymų, leiskite atgal į susitikimą. Dalinuosi už vizualizaciją, kiek užima tas 4 aukštas namo, prie kurio jūsų projektas pririštas. Akivaizdu, kad 5 aukštas labai ženkliai neįsipiešia prie bendro kaimynės konteksto. Todėl tokiam projektui nepritariu. Iš viršaus labai gerai matosi, aš suprantu, kad tai tarp ketvirčio ir trečdalio. Negaliu dabar sakyti.
čia kokiu kampu nufotografuosi be abejo, bet jeigu žiūri ne iš kampo, o iš paukščio skrydžio, tai puikiai matosi, kiek jis užima. Taip, toliau. Viskas daugiau, visą pakomentavau, visą čatą. Ar bus dar klausimų? Kažkiek laiko palaukėme. Tai mes dar palaukėme gal truputėlį, gal atsirastų klausimų ir jeigu yra klausimų, klauskite. Daiva, tai aš norėčiau gal jūsų paprašyti, nes mačiau, kad Ieva prašė atsiųsti protokolą, atrodo, ar ne, susirinkimo. Gal būtų galima, kaip siūsit, pakomentuoti, kaip logiškai atrodo tas jūsų paaiškinimas, kad 5 aukštų namas planuojamas žemesnis negu 4 aukštų namas. Tiesiog, kad būtų logiškas paaiškinimas, nes tiesiog visiškai nelogiškai atrodo dabar išgirsti jūsų argumentai. O kodėlgi nelogiškai? Sakykite, atsakau, jeigu galima, aš kaip mūsų namas, jo sandara, aš galiu paaiškinti. Tam, kad man paaiškinti, kaip jisai reiškia, aš galiu paaiškinti šito namo aukštį, kurį aš galiu pasimatuoti. Tam, kad man išdėstyti gretimojo namo, reiškia, altitudės ir aukščius, aš turiu gauti jo brėžinius. Man labai sunku palyginti, kai aš neturiu savo, aš galiu lyginimą padėti, bet kaip jį lyginti, aš net neįsivaizduoju, eiti pas žmonės prašytis, kad leiskit pamatuoti savo lubas. Tai tiesiog gal tiesiog taip darykim, darome ar ne prielaidą, nes čia turbūt ne tik aš, ar ne, nes ir Ievai kilo klausimas ir turbūt daugiau čia klausytojų dalyvių. Tai gal būtų galima kažkokią atlikti realų skaičiavimą, koks ten tas yra aukštis, ar ne, ir taip pat pateikti tiesiog palyginimą tokį realesnį, ar ne, nes jūs sakote, kad turite turėti su kuo lyginti. Tai jeigu jūs lyginat su kažkokiu brėžiniu, kuris yra turbūt netikslus, neaiškus, tai turbūt yra neteisinga ir lyginti ir toliau tą visą jūsų projektą pririšti prie netikslių duomenų. Ačiū. Ar galiu paaiškinti? Reiškia, mes lyginame nepaskaičiavę, nepamatavę su kokia liniuotė. Yra Vilnius 3D, virtualius Vilnius. Tai yra skaitmeniniai Vilniaus duomenys. Tai visus pastatus, kad ir mažiausius, kurie yra suvesti į šitą Vilnius 3D, mes galim pasimatuoti jų aukštį. Suprantate? Čia ne mes ne taip, kad sugalvojom šitą altitudę. Gal mes galėsime atsakymuose pridėti nuorodą tiesiog. Taip, mes galime nuorodą pridėti, kur mes paimame. nueiti, pamatyti, kas ten rašo. Gali pamatuoti. Taip. Čia visiems prieinama, reiškia, yra duomenys. Nuėjus į Vilnius 3D galima pamatuoti kiekvieno pastato aukštį. Net nereikia matuoti, jis yra užrašytas. Taip. Supranta, tai mes, vidaus sandaros mes negalim, mes nežinom vidaus sandaros, bet jo tūrį aukštį, tai mes pasiimam iš Vilnius 3D. Čia, jokios nėra, kaip čia pasakyti, paslapties. Mes savo susiskaičiuojam ir suskaičiuojam šito ir mato, kuo jie skiriasi, metrų beveik aukščių. Aš sakau, priežastys tai yra pagrindė 3. Paminėjau, kad sakot nelogiška. Jisai stovi ant aukštesnės altitudės, ar ne? Turi didelį stogurį. Kaip sakot? Pasižiūrėti šitų kaimininių sklypų 2 aukštų, koks jų aukštis yra tame, pasižiūrimi 3D. Dabar aš nepasižiūrėsiu. Žiūrėkit, aiškinamajam. Aš dabar nepasižiūrėsiu, aš turiu nueiti į Vilnius, taip negaliu aš nueiti į matavimą. Tai aš nueisiu pasižiūrėsiu, kol jūs... Jūs galite pasižiūrėti. Tuoj, pasižiūrėkit, taip. Va čia mes irgi turbūt. Mes ištraukėm visas schemas, prašau. Va čia buvo, tie aukščiai, irgi imti iš tų. 3D, galite pasitikrinti. Matot schemą mūsų? Taip, aš matau, bet tiesiog klausimas, jūs, kodėl tiesiog būtų patogiau, jeigu to išklotinė jūs būtume pažymėję ne tik to 3 plus antstatas. Aukščius tų mažesnių pastatų. Sakysim, kaip darote gatvės išklotinę, kad ten visų. Gerai, sužymėsime. Kad būtų sužymėti aukščiai. Čia būtų tada logiškiau ir altitudė, ir aukštis metrais.
Nu, O ne tik tai jūsų planuojamo pastato ir to, kaip sakant, 4 ar Nu, kaip čia čia padaryt- pavadinsi. čia žinot, padaryti labai nesudėtinga, kadangi mes esam pasidarę schemą tokią. Taigi surašysim šitus Suprantu. aukščius Tai yra išklotinėje. būtų logiškiau padaryti tokį pilną šitą išklotinę. Nu, kaip sakyčiau, čia tobulėjimų ribų nėra, taip sakyčiau. Bet Mes galvojam, kad mums pakako genplane parašyti visus aukščius aplinkinius. Mes surašėm tam genplane, va, kur ką tik parodyta buvo, surašėm visų aplinkinių pastatų aukščius. Ne šitų gatvės išklotinės, o visų esančių tam kvartale. Bet- Žiūrėkite, nežinau, ar jūs žiūrėjote. tiesiog savivaldybei komisija, kuri priiminės ir svarstys, bus ženkliai lengviau, jeigu bus pilni duomenys ir šito išklotiniai. Gerai, čia sudėtinga padaryti. Galima aš dar komentarą? Taip, prašau. Pasistatykite. Laurynas. Taip, klausau. Prieš tai truputį įsiterpiau. Aš tai žinokit galvoju, kad labai graži pastato architektūra yra. Nes šiaip Vilniaus mieste yra daug pastatų priprojektuota, ypatingai per paskutinius gal 10 metų daug jų labai pastatyta. Yra įvairios tos architektūros, bet mano nuomonė asmeninė daug jų yra tokių, sakyt, neišskirtinių, panašių vienas į kitą. O va šitas pastatas man, pavyzdžiui, gražus iš principo yra. Tikrai ir pati stilistika, medžiagų parinkimas, koncepcija visa. Plius aš dalyvauju irgi, kaip sakyti, jau antrą kartą čionais. Tai matau, kad ir architektai atsižvelgia į komentarus, ir tūrius mažina, ir, kaip sakant, visus atsakymus pateikia. Tai šiaip vertinu kokybiškai va šitą susitikimą. Manau, kad labai jisai nauda yra. Ir šiaip, jo, gražus pastatas turėtų atsirasti. Ačiū labai. Ar galiu sureplikuoti iš šito jūsų pasakymą? Be abejo. Gali, be abejonės. Tiesiog per pirmą viešinimą buvo pasakyta, kad mes nekalbėsime apie gražu, negražu, nes tai gali įžeisti architektus. Ne, architektai, žinokit, neįsižeidžia. Gražu, Kad negražu. tik prieš tai buvusi pasakė, kad nedera pastatas, netinkamas. Tikrai mes neįsižeidžiame, mes esame profesionalai, pripratę, sakant, būti kritikuojami. Arba pagiriami kartais, kas dar labiau man maloniau. Nes aš manau, kad vertins per Vilniaus miesto kokybiškos architektūros prizmę, per tas taisyklės ir per tą klausimyną, kuris yra duodamas. Tai galima įsivertinti. Taip. Tai kol kas. Ir tiesiog norėtume vertinti ne tai, kad gražu, negražu, o tiesiog kokią kokybę sukurs būsimiem gyventojams ir kaip pakeis kokybę gyvenimo naujas pastatas anksčiau gyvenantiems čionais. Jo, teisingai sakot, bet man tai kažką gero. Kažką gero galvoju, nešiu šitą susitikimą, tokį pozityvą truputį uždėsiu, kad nebūtų taip jau liūdna viskas. Visi manau, kad suprantame, kad visą laiką gyventojai, kurie čia gyvena, bet koks namas, ar dviejbutis, ar vienbutis, ar daugiabutis, bus sutiktas neigiamai, nes jis kažkiek keičia tų gyventojų gyvenimo sąlygas. Kad ir viena mašina per dieną, vis tiek pasikeičia gyvenimo sąlygos. Labai, aš manau, turi būti tas balansas, kad suprasti. Leiskite nesutikti, mūsų bendruomenė tikrai neprieštarauja statybom, bet kokiom statybom. Tiesiog mes planuojam ir vertinam, kaip tai pasikeis. Ir sakom, kas negerai, ką reikėtų pakeisti. Bet mes tikrai nekovojam su visom statybom. Mes kaip tik bandome pasakyti ir prisidėti prie to, kad jūsų pastatas būtų geresnis. Nes jūs projektuojate, mes gyvename. Lygiai taip pat vystytojai pastatys ir išeis iš šitos vietos, o mes pasiliksime. Dėl to mes ir sprendžiame. Ne tik, kad sprendžiame, o bandom suprasti, kaip padaryti, kad būtų visiems gerai, kad visos šalis trys susitartų. Ja, tai suprantamas viskas čia, kaip sakyti. Mes kiek leidžia, kaip sakant, mūsų supratimas ir mūsų jėgos ir kiek mes įtakojam užsakovo, galim įtakoti užsakovo sprendimus, patikėkit, mes darom viską.
kaip projektuotojai, kad mes irgi suprantam, kad mums irgi tikrai negražu, jeigu pastatas bus svetimkūnis ir taip toliau, dėl to mes ir mažinam tą, reiškia, tuos 2 aukštus, kad principė pats atrodytų 3 aukštų. Mes suprantam, kad reiškia tas jo, tie 2 aukštai, pakankamai dabartiniam kontekste, jie gal ne tiek daug mažiau turi atsakymų, ten galbūt su 5 aukščiais ar su tuo, tačiau irgi supraskim, žiūrėkim į perspektyvą, kad galbūt po kažkiek tai metų šitas pastatas bus, ko ne kartą jau buvo ir atsitikę, bus vienas mažesnių šitam kontekste. Aš manau, turi būti kažkoks balansas ir mes bandom tą balansą surasti, rasdami tą kompromisą tarp užsakovų, reiškia, su jų reikalavimais, aišku, kuo didesniais, ir tarp aplinkinių gyventojų, kurių interesas kuo mažesnį pastatyti. Tai mūsų ir misija, mūsų profesionalumas rasti tą, kaip sakyti, tą sąlyčio taškus. Ir kaip matote, per šitos susitikimus jau mes tikrai nemažai prigalvojame ir padarėme, kad kuo mažiau, reiškia, tas pastatas įtakotų aplinkos. Matote, bet yra tam tikros ribos, kur sakau, užsakovas paskui sako, ačiū ponai, viskas, pradedam iš naujo darbus, galbūt su kitais projektais. Dabar galiu papildyti, jau atsidariau Vilnius 3D, tai tas, kur yra Lūšių 22, tai jo aukštis 7 metrai 57, 7,57, o altitudė 100, su apvalymu 116. Gaunasi. Kuris, sakykite, prašau. Vėl tą gatvės plotinę pasižiūrim, taip. Tai va šitas, kuris iš dešinės. Taip, mažiukas. Taip, tai jisai yra pastato aukštis 7,57, o pastato pagrindo altitudė 115,84. Tai panašiai taip ir yra, kartais mažesnis mūsiškis. Taip, tai panašiai tiesiog. 7,15. Bet tai jūs suprantat, kad jisai nesusaulė. O iš kitos pusės, kur yra apdaila medinė, kaip sakė, tai yra pastato aukštis 6,91. Tai taip ir yra, taip ir matosi. Ir 115. Kaip matot, kaip mūsų 2 aukštai. Taip ir yra. Dar pjūvę atidarysiu, ten sakėt 6. Bet tiesiog pasiūlymas, surašykite tiesiog pilną informaciją į šitą išklotinę. Gerai surašysiu. Supratome, jo. Taip, pasiimsim. Pateiksim. Sakykite, prašau, ar dar bus klausimų? Aš neturiu daugiau klausimų, viskas. Ar dar turi klausimų kiti dalyviai? Tai tada labai ačiū dalyvavusiems. Tuo susirinkimą norėčiau ir pabaigti. Protokolai bus išsiųsti bendruomeniai ir atsiprašau, priminkite, kam dar turėjau išsiųsti protokolą, jeigu galima. Neužfiksavau. Ar galbūt kreipkitės bendruomeniai, galbūt mes išsiųsim bendruomeniai ir bendruomenė gal pasidarys su visa. O taip pat, jeigu kas matote Algimanto Vyšniausko ar tai, jo, ar šitą jeigu jums paštą reikia adresą. protokolo, parašykit man laišką, aš tikrai pasidalinsiu. Matote, prie mano Vardo pavardės yra. mano paštas elektroninis. Tai vat jo tada viską ir Jo. siūsite. Paklausimus, papildomus, jeigu kažkokie iškils. Atsiųsime, kam reikia šito protokolo. Tai kągi tada ačiū. Viso gero. Atsijungėme.